Treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Man patinka ambicija, bet ambicijų neužtenka, žaidžiant prie Žalgirį. Turėjom tas ambicijas, negali sakyti. Turbūt gal visi turi ambicijas, nu, bent jau pabando pačioje pradžioje, bet pas mus absoliučiai buvo problemėlė, sakykime, pati pradžia. Kadangi vyrus pažįstu, na, tokie įsitempę pradėjom, taip švelniai pasakysiu. Įsitempę labai, labai stipriai ir to pasekoje ir keitimas, kas vyko, visiškai nepadėjo net ir įeinant į žmonės. Nu, kalbėkim paprastai, aišku, būtumėm pataikę ten laisvus metimus, jie rizikavo, per apačią, jisai metė porą laisvų tritaškių, su 3 sekundėm galėjo užsibrėžti liniją, kai Rimas Kurtinaitis mesdavo anksčiau. Užsibrėždamas liniją, ir jis gerai pataiko, bet vat, tai tampėlė, ta bendra komandos įtampa, tai nu, mes pralaimėjom pirmą kelnį, viskas. Ten grįžom į 16, bet čia žinot, nu, dabar kiek tu jėgų išeikvoji, kad nuo Žalgirio prie to fiziškumo, prie to kontakto jų Eurolyginio, tu grįžti ten iki kokių 16, ten 18, ašku. Nu ir kas? Tu tiek jėgų išeikvoji, kad kaip čia per mėnesį su kitom LKL komandom žaizdamas. Visi tą žinom. Tai buvo sunku, kažkiek tai grįžinėjai, bet jie turi ginklų, kur mus mušti ir jie tiesiog... Aišku, ne tik vyrų įtampa, sakykime, ne tik ta pati pradžia tokia nervinga, kur nu, ten ir iš pokrepšio, ir tokių nepagavimai tokie, ten elementarios situacijos, net keista, kaip tai žiūrėti savo komandą tokią. Bet, nu, turbūt tas 4000 žiūrovų, tas pirmą kartą tokiai salėj, ta tokia atsakomybė, jaučiu, kad galėjo slėgti mano komandą, nes nu, čia reikia sužaisti, čia dabar mes su Žalgiriu, čia turim susikauti, nu, ir va tas irgi slėgė, pirmą kartą žaidėm tokioje pilnoje arenoje, jiems visiems tai buvo, nu, iš tikro ir malonu žaisti turėtų būti, gal net ir lengviau, bet tą bangą pagauti, tą energiją pagauti bangą, reikia, nu, reikia pelnyti taškus, o mes badėm laisvi tos tritaškus, badėm, ten iš pokrepšio gal buvo keletą irgi tokių nepataikymų ir sudėtinga buvo mums. Be jokios abejonės, gynyba buvo tragiška, jie mum įmėtė 38 taškus per pirmą pusę. Tragiška. Šitoj vietoj ir aš padariau klaidą, kad nepakeičiau dar vienos gynybos sistemos, nors liktai 3 pabandėm, bet reikėjo ir 4, kuri liktai šiek tiek padėjo vėliau grįžti į rungtynės. Mum šiek tiek, sakykim, čia tas tikrai, sakykim, padoriau atrodyti, negauti kokių 40 taškų, kaip Virginijaus Šeškaus šventės metu. Šiaip Žalgiris moka šventės gadinti, matosi, nes Virgiui sugadino tenai tą maikutę pakelti, pas mus irgi šiandien šventėm tą 20-metį. Savo, nu, jie atsineša rimtai ir tai yra sveikintina, tai yra čempionai, jų toks yra, kaip sako, mentalitetas teisingas, treneris teisingai jos nuteikė, nieks neatsipalaidavė maksimaliai. Tai mane žavi ir aišku, dar plius pataikėm ant, taip sakykim, galbūt ir Žalgirio šiokios tokios bangelės. Nes, nu, jie vis dėlto jau dabar tokį rodo progresą, lygiai tiem patiem Prienam atseikėjo 40, lygiai tą patį Müncheną, sakykim, pasijėmė išvykoje labai solidžiai ir labai jaučiasi jų tas toks, gal net ir formos įėjimas. Plius nėra keleto žaidėjų, todėl kiti žaidėjai, aš taip sakyčiau, čia gal nu, toks Šarui patarimas, kiti žaidėjai žaidžia, suprantat, jie tampa lyderiais. Kai čia buvo klausimas, kodėl Žalgirija nėra lyderių, todėl, kad kiekvienas žaidžia po 15 minučių. Dabar, kai lyderis žaidžia ten kokias 25 ir daugiau, jisai žino, kad jo ten nepakeis koks Lendlas ir jisai žaidžia gerai. Jisai toks patikimiau žymiai žaidžia. Tai šitoj vietoj irgi, nu, ta jų nebuvimas tų kelių žaidėjų, tai nusiramina kiti. Tai Žalgirį, kad ten nėra 2 žmonių, tai žinot, nu, jeigu nebūtų kokių 7, va, tada būtų kažkoks pranašumas pas mus įvyktų. Nes nu, kiekvienas iš jų ten yra tikrai atrinktas atidžiai, aukšto lygio žaidėjai. Tai va tokia situacija irgi iš dalies. Man patinka, kai čia ir seni treneriai patyrė tą patį, sako, kad yra gerai, kada būna pilna komanda geriau. Nes tada visi nežaidžia ten po, visi žaidžia 15 minučių, 13, nepajaučia to ritmo. Žiūrėk, kažkas nepataiko, gali gaudyti ant to, sakykime, o čia dabar nebuvo Ulanovo, dar Grigonio nėra, aišku, Lendlo ir Jokubaičio, tai vat 4 žmonės rotacijų, kiti ramiai žaidžia, jie yra aukšto lygio žaidėjai. Tai ir šitoj vietoj mums, sakykime, nebuvo gal labai taip patogu, bet, nu ką,
kol kas Žalgiris stipresnis, net nėra ką čia kalbėti. 15 prieš tai buvo pergalių, šiandien 16, tai čia nieko nuostabaus. Kita vertus neįvyko. Aišku, norėjosi galbūt kiečiau, sakykime, tokios truputėlį intrigėlės įnešti, bent jau. Taip, na, nepavyko. Sakau, prisėmau ir pats kaltę, padariau klaidą, kad vat, nepanaudojau iki dabar, vat, žino, treneriui visada tą nuosėdą širdyje. Nu, vat, reikėjo panaudoti dar tuos ginklus ir dabar, žinok, būtų padėję, nepadėję. Tai be abejo, visi pralaimi. Ne tik tie neįmetę žaidėjai, kurie, sakykime, laisvi, nelaisvi, neįdeda laisvas Ignas Vaitkus, tai irgi taip, nu, tai ne tik jie, bet ir aš, treneris, kaip sako, kartu pralaimiu. Treneri, ar galima sakyti, kad norų, jėga, ta fiziškumu, agresyvumu vienintelis Šulskis šiandien išsiskyrė iš jūsų komandos? Aš dėl noro galbūt nepasakyčiau, tas devotion buvo, nebuvo toks blogas, tas atsidavimas, noras žaisti. Ir tas noras galbūt švenčiau tena. Tas noras buvo toks, sakykim, galbūt nebuvo jis blogas, bet buvo keletą epizodų, labai ypatingai gale. Šaudo. Klausykit gale, kai Heizas griūna prie vidurio linijos, laimint ten 24-5 taškais, jis griūna dėl kiekvieno kamulio. O mes ten po krepšiu, ten buvo keletą epizodų, kur tokio sau, nei tai mūsų, nei tai jų situacija, ir pas mus nebuvo to nugriuvimo. Aš čia pavardėm neminėsiu, tai va mane tas erzina. Tai buvo pasakyta žaidėjom, kai kuriem žaidėjom po rungtynių, tai buvo keletą tokių galbūt savanaudiškų ir netokio didelio atsidavimo. Nu vis tiek čia Žalgiris, nu vis tiek mes vargiai čia laimėsim. Tai va tas dalykas yra bjauru iš tikro ir mes jį išgyvendinsim, tikrai. Šiaip, ką... Sakau, gera mum pamoka, tokia gera treniruotė prie pilnos arenos, prie daug žiūrovų, ta įtampa galų galia, ta šekai nuėjo, biškai pradėjom laisviau, tai ir tritaškį įmetėm, nes pirmoji pusė gal ten tik vieną buvom įdūrę. Tai, nu, reikia mūsų komandai tokių dalykų. Ačiū Žalgiriui už geras pamokas, už tą fiziškumą greitį pamatė Chebrytė, kokiam lygmenyje reikia judėti ir dirbti, tai yra gerai, tai yra gerai. Kiek pritrūko šiandien tų lyderių jūsų ir Crawfordo, ir Jutsiko, Skučio, kurie tikrai nesužaidė turbūt? Nu, žinot, tu sužaidi taip, kaip tau leidžia priešininkas. Bryantas man šiandien nepatiko jo žaidimas. Ne, jis nebuvo tas, koks jis, sakykime, buvo prieš tai. Aišku, čia ir Žalgirio gynybos tikrai dėka, vėlgi jie rizikavo, jėjo apačią prieš jį. Jis galėjo laisvas, šiandien, jeigu jį būtų pataikęs taip, kaip Kedainiai kažkadėjo prieš mus apačią, ir jis būtų pataikęs ten 6-5 tritaškį, va tada būtų įdomu buvę. Bet, nu, dėja, jų kaip čia, jų ta rizika pasiteisino, ta strategija. Ir tai reikia, nu, pasveikinti. Tai va, tai ir jis išsimušė. Jis tada pradėjo bandyti į vidų kažkaip taip dirbtinai, nu laisvas tu turi mesti, tiesiog mes, nu, reskryną sužaidė dar vieną kartą, jeigu dar kartą prieš tave eina apačią, nu, čia jau toks kaip ir bando pasityčioti, tai turi trenkti tą krepšį. Nu, prametė, eik pasimk už tų bumbulų savo reikmėti, kad būtum ir kietas ir pataikytum. Tai va, šiandien jisai sugriuvo šitoj situacijoje, aišku, gal tas greitas baudas dar gavo 3-4, tai, bet jo nebuvo. Julius šiandien su skaudančia gerklė, sirgdama žaidė, tai aš jam neturiu jokių priekaištų, jisai stengiasi, dirbo, kiek galėjo ir čia jokių problemų. Žygis, nu ką Žygis, ten Žygis, gal taip, gal ne, gal padarė, bet mes šiandien bendrai, sakau, mes pametėm galvas, išsigandom, gal šiek tiek, sakau, tas stresiukas pradžios, aš nenoriu dabar kažką, tai kiekvieno žmogaus čia ar geriau, ar blogiau. Nei vieną šiandien sužaidėm, šiandien puikiai ir gerai. Taip, šiandien patirtis man patiko Vytauto Šulskio vienintelis ir Šenonas, kur ramiai, teisingi sprendimai, ateina pagalba, numetu, neteina pagalba, pats agresyvus. Esu tokį paprastą krepšinį, tą žaidė, ką mes žinojom, ką Žalgiris liktai daro, jie ten irgi keitė gynybinės sistemas, bet jie žaidė taip, nu, solidžiausiai, liktai žalgiriečiai būdami, arba geriausiai priėmė informaciją, ir tai jie tikrai du būdų solidžiausiai sužaidė rungtynės, taip sakykime. Tai matosi, su kuo tu gali eiti į karą, kai kas biški iškrenta iš konteksto, bet, nu, sakau, čia pilna salė, Žalgiris dabar dar daryti išvadas, dar antras ratas nesibaigė, vis dėl to ankstoka man. Bet kaip treneriu aš gavau daug to feedbacko, tikrai sočiai, grįžtamo ryšio pilnai, ir man dėkui Žalgiriui.
Dar klausimą trumpą. Jūs daug kalba treneriai apie tai, kad žaidėjai gal išsigando ir ketvirtadienį laukia dar vienas rimtas patikrinimas Vilniaus Rytas, Karaliaus Mindaugo turės ketvirtfinalis. Nebaisu pačiam, kad žaidėjai gali ir tenai išsigasti? Ne, tai vat mums sakau, mums labai gerai buvo ta tokia treniruotė. Daug žiūrovų, toks spaudimas šioks toks ir tas noras gerai pasirodyti ir galbūt gerai sužaisti. Čia buvo eilė mūsų pergalių, čia keturios ar kiek čia eskaluojama. Tai galbūt ir toj vietoj biškai kažkas mygtelėjo, galvojo, kad paeis čia mums va tai bėgiojant kaip prieš tai tokiais greičiais. O čia bats, čia toks karas ir fiziškumas ir greitis kitoks ir nesigauna ir nepataikai ir žiūrovas ir įtampėlė ir viskas sukryto. Tai čia labai gerai, kad mes tokias rungtynes turėjom. Nu, rytas kaip rytas, nu atvažiuos rytą, žaisim su rytu. Aš manau, kad mes truputėlį galbūt ir aš pats kažkaip tai kitaip sureaguosiu, jeigu įvyks tokia pati situacija. Ir man tai buvo nauja. Iš tikro, kaip treneriui pamatyti komandą, man buvo nauja. Iš tikro. Reikia pripažinti, nes tikrai nu, nemačiau tokio šiek tiek, gal taip biškai pasimetusios lengvai, taip tariant, komandos. Tai manau, kad man reikia irgi atrasti vaistų kaip treneriu, kaip ir sakau. Ir aš pralaimėjau šitas rungtynes, tikrai prisėmiau atsakomybę. Tai treneri, pradėsim nuo jūsų komentaro apie rungtynes. Ne, nu, turim būti labai patenkinti rungtynėms ir kažkiek tai atvažiavom su problemom. Bet kaip derėtų Lietuvos krepšinio lygoje, kaip sakant, pradėjom labai agresyviai. Aišku, pataikymas tikrai prideda ir malonumo žaisti ir šiaip yra viskas žymiai geriau. Paskui, aišku, kažkiek antram kelinukį atsipalaidavom, buvom nubausti, bet vėl paskui komanda išėjo, perlaužė rungtynės galtinai trečio pradžioje ir tikrai smagiai žiūrėjosi vyrai, tikrai. Pirmas kelnys 38 taškai, solidus skaičius, netgi pirmai rungtynių pusėje, kaip sakot, agresyvumas ir pataikymas lėmė? Ar kažkokis? Pataikymas tikrai lėmė, manau, kad vis tiek žinojom kažkur, kad rizikuos mus. Tai gavosi kažkiek tai tokios rungtynės, kad mus rizikavo, mes pataikėm, mes rizikavom, jie nepataikė. Tai viskas gavosi kažkiek tai truputį lengviau, negu tikėjomės. Ar didžiausia problema varžovų 12 atkovotų kamuolių polime, ar šitą išvelgėte? Ne, nemanau, kad paprasčiausiai sakau, antram kelinukį tikrai atsipalaidavom, varžovas paėmė tokius 5-6 kamuolius, kurie buvo niekieno ir taip kažkaip tai pasirodė, kad mes jau atsipalaiduojam labai. Ir sakau, tai yra viena iš pagrindinių mūsų problemų šiais metais. Mes turim žaisti tą gerą krepšinį, kurį žaidėm ilgesnėm atkarpom. Taip kad šiandien jos ir buvo, aišku, vėlgi sakau, antram kelinį 29 praleisti taškai yra truputį atsipalaidavimo požymiai. Gruodį labai įtemptas tvarkaraštis, kiek svarbios tokios rungtynės prieš Eurolygą, na, kad galėjo pasižaisti tie, kurie rungtyniauja mažiau, pailsi. Gruodį įtemptas tvarkaraštis, sausį dar labiau įtemptas. Mūsų vyrai turi būti prie to pripratę. Bandom koreguoti treniruočių procesą, kad jie kažkiek tai atsigautų, bet Žalgirį žaidžiantys žmonės supranta, į kur ateina. O Venskaus pasirodymą, kaip vertina šiandien, 12 taškų, 6 atkovoti kamuoliai? Manau, nuostabiai Venskus sužaidė polime. Gynyboj turėjo problemų su Šulskiu, kas aišku, jisai dar vėlgi labai daug laiko praleidžia penktoj pozicijoje, dubleriuose, čia teko žaisti ketvirtoj pozicijoje, bet vėlgi, jeigu jis nori turėti ateitį, tai yra jo ketvirta pozicija aukštam lygiai ir jis parodė, kad jis gali tenai žaisti. Turim tai? Jo, aš tik tai dėl Džioko Lendilo ir Edgaro Ulanovo su Makabiu juos jau galima? Negaliu atsakyti.